2004 metais Vilniuje vyko antrasis Litvakų kongresas. Nacionalinėje filharmonijoje paminėtos puikaus žydų muzikanto Danieliaus Pomeranco 100-osios gimimo metinės. Vakarą vedė garsi smuikininkė Bostono universiteto profesorė Danieliaus Pomeranco duktė Danutė Pomerancaitė Mazurkevič. Tėvas buvo nepaprasta asmenybė, nepaprastai šiltas, nepaprastai jautrus, nepaprastai gyvo širdies. Danutė gimė Kauno gete. Reikėjo 10 stebuklų, 9 neužteko, kad žydų vaikas gimęs gete liktų gyvas. Laimė Danutė gyvenime teko patirti stebuklų. 1944 žiemos naktį į Kipro ir Elenos Petrauskų namus atnešta mergaitė, kaip ir jos tėvas Lietuvos džiazo pradininkas Danielius Pomerancas, tapo smuikininkė. O meilė muzikai ir ją išgelbėjusi Elenai Žalinkevičaitai Petrauskeniai tapo gyvenimo esybė. Linijos ir spalvos susilieja į vaizdą. Gimsta diplominis darbas Aušrans Lenkščio paskutiniai metai dailės institute. Nuo jo prasideda sava linija meno pasaulyje. Gal bus ne tokia gili kaip tėčio Tarybų sąjungos liaudies artisto Kipro Petrausko, bet už tai sava. Sesuo Danutė irgi jau pasirinko kelią. Sesuo labai nepanaši. Jos netikros seserys, tai gyvenimas supynė merginų kelius. Kai iš fašistų nagų Kauno gete Danutė Pomerancaitė išgelbėjo Petrauskai, ji buvo vos 1.5. Praėjo 5 metai. Iš šie kadrai buvo nufilmuoti dieną prieš tai, kai Danutė atsiėmė tikrieji tėvai. Tačiau visą gyvenimą jį vadins Petrauskienė mama, kad nesudrebėjo gelbėdama mažylę, priglaudė, augino. Dabar Danutė Pomerancaitė, Maskvos konservatorijos 3. Kurso studentė, Davido Oistracho mokiniai. Ją gyvenimui išsaugojo Petrauskai. Danieliaus Pomeranco vardas buvo žinomas ne tik prieškario, bet ir pokario meto koncertų lankytojams. Privačių vakarėlių dalyviams, šokusiems tango ir fokstrotus. Po karo šie šokiai pagal prieškario plokšteles buvo uždrausti. Visada ryškiai ir emocingai skambėjo Danieliaus Pomeranco smuikas. Danielius Pomerancas tebegrojo tuo metu, kai jo dukra Danutė, kurią iš Kauno geto išgelbėjo žymaus lietuvių dainininko Kipro Petrausko šeima, žengė vos pirmosius savarankiškus smuiko meistriškumo žingsnius. Vilniuje Danutė griežti smuiku mokė talentingas smuikininkas Aleksandras Livontas, garsaus smuikininko Davido Oistracho mokinys. Mokslus Danutė tęsė Maskvos konservatorijoje, jau pas patį Davidą Oistrachą. Ji daug koncertavo. Po to, kai Danutė pasisekė išvykti iš Sovietų Sąjungos, jai kaip solistė ir smuikininkų Danos ir Jurijaus Mazurkevičių duetui atsiverė daugelio pasaulio šalių koncertinių salių durys. Dabar ji pati moko jaunimą Bostono universiteto menų kolegijoje, bet Lietuvos nepamiršta. Kaskart vasaros mėnesiais atvyksta į smuiko meistriškumo kursus. Tačiau grįžkime į prieškario Kauną, 1920-uosius. Praradus Vilnių, pagrindinis muzikinis gyvenimas persikėlė į laikinąją sostinę Kauną. Nuo 20-ųjų metų Kaunas tampa laikinąją sostinę ir čia pradeda koncentruotis tiek inteligentija, tiek kūrybinė inteligentija, tiek dailininkai, tiek muzikai. Ir verta minėti tai, kad iš visų pasaulio kampelių čia važiuoja muzikai.
1920 metais į Lietuvą iš Sankt Peterburgo Marijos teatro sugrįžta Kipras Petrauskas ir įsitraukia į meno kūrėjų draugijos veiklą, kuriant Lietuvos operos teatrą Kaune. 1920 metų gruodžio 31 dieną rampo šviesą išvysta pirmasis spektaklis Giuseppės Verdžio Traviata. Alfredo partiją atliko Kipras Petrauskas. Aukštojus pakelkime taurę linksmybės ir spauskim karštąją prie lūpų. Juk šį čia malonus jautimas kaisybės, už mylimą gerkim tatarį. Dar būdamas mažas, kai jį vadino Cipriku, sakydavo, būsiu artistu, važiuosiu koncertuoti į Vilnių, Varšuvą. Kaip jis koncertuos, ir pačiam nebuvo aišku. Tada jis turėjo malonų lyrinį sopraną, bet jautė, kad koncertuos. Taigi Kipras Petrauskas grįžta į Lietuvą kaip profesionalus solistas, kaip profesionalus operos atlikėjas ir nuo pat pirmųjų žingsnių pradeda savo aktyvę veiklą. Taigi tas kultūrinis gyvenimas po trupučiuką įsibėgėja, bet šalia to Kipras Petrauskas yra ir nepaprastai aktyvus visuomenininkas. Kitai žodžiais tariant, Kipro Petrausko tarpukario Lietuvoje turėjo būti pilna visur. Žinoma, scenoje žvaigždė, žinoma, geriausi jo numeriai, pakartojimai, vadinamieji bisai, bet tuo pačiu metu taip pat grįžęs iš Rusijos, jis, pavyzdžiui, organizuoja koncertus ir susitikimus su Lietuvos savanoriais. Taip prisidėdamas prie vėlgi Lietuvos nepriklausomybės išsaugojimo. Kaune Kipras Petrauskas sukūrė šeimą. Vedė talentingąją aktorę Eleną Žalinkevičaitę. Jiedu buvo viena įspūdingiausių, elegantiškiausių laikinosios sostinės porų. Jis buvo tokia asmenybė, labai gyva, labai nuoširdi ir labai turėjo prie visų savo talentų dar nepaprastai turėjo organizacinį talentą. Taip kaip ir mano dėdė Mikas. Jie mokėjo suburti žmonės, uždegti. Širdys mergė rūlinkę vilio. Viena iš keliausių praėjusio šimtmečio muzikos pasaulio asmenybių Kipras Petrauskas buvo labiausiai mylimas laikinosios Lietuvos sostinės artistas. Jį garbino visas Kaunas, pažinojo visą Lietuvą, palankiai vertino Europos muzikinių teatrų kritikai ir publika. Kipras Petrauskas buvo ne tik magiško balso savininkas, bet ir menininkas apdovanotas ryškiais aktoriniais gabumais. Nepriekaištingai dailios išvaizdos, elegantiškas, vilkėjo ypač spalvingus kostiumus. Dažnai pasiryšęs rudą su žirneliais kaspina, iš kišenės kyšojo fantazija, žingsniuodavo Laisvės alėjos viduriu, negailėdama šypsenų praeiviams, tarsi artimiems giminaičiams. Nepažinojusių jo nebuvo. Yeah.
visuomenėje keičiasi ir nuomonės, jos darosi, vieni sakytų, šiek tiek laisvesnės, liberalesnės ir lengvesnis žandras, nebeoperinis žandras, taip pat įsitvirtina čia laikinosios sostinės viešosiose erdvėse, visų pirma restoranuose ir kavinėse. Lygiai taip pat, kaip Kipras Petrauskas nusprendžia atvykti į Lietuvą ir sieti savo profesionaliją veiklą su šita šalimi, turėdamas matyti galimybės soluoti didžiausiose pasaulio scenose, ką jis ir darė savo viešnagių bei gastrolių metu. Kita Lietuvos bendruomenės dalis, Lietuvos žydai, taip pat renkasi Lietuvą kaip savo ateities gyvenimo kraštą, kaip savo geriausias perspektyvas. 1920 metais iš Vilniaus į laikinąją sostinę atvyksta kelios žydų muzikantų šeimos – Hofmekleriai, Stupeliai ir Bankai. Garsiausia atvykėlių šeima buvo Hofmekleriai. Smuikininkas Michaelis Moishe Hofmekleris buvo brolių Hofmeklerių ansamblio ir Metropolio orkestro vadovas. Jis skatino lietuvių autorius kurti pramoginę muziką, su įvairios sudėties orkestrais grojo užsienio ir lietuvių autorių kūrinius. Broliai Hofmekleriai, kurie vakarais grodavo Kauno muzikinėme teatre, čia buvo subūrę savo ansamblį, vadinamą į Hofmekler bandą. Žinoma, kad restorano aplinkoje savaitgalio popiečių metu ar vakarais norėjusi galbūt šiek tiek daugiau atsipalaiduoti, lengvesnio žanro muzikos, šiek tiek pajudėti, pašokti. Taigi tango, fokstrotai, kitos populiarios melodijos skambėjo būtent čia Metropolyje. Taip pat kaip ir pirmosios džiazo improvizacijos nuskambėjo čia. Verta paminėti ir tai, kad pradėjus veikti Kauno radiofonui, pirmosios muzikinės transliacijos, gyvos muzikos transliacijos, vyko būtent čia iš Metropolio, koncertuojant, grojant Hofmekler bandu. Netrukus su legendiniais Hofmekleriais ima varžytis ir kiti mažosios scenos artistai – Danielius Dolskis ir Danielius Pomerancas. Žmogus, kuris linksmina Kauną, taip laikraštis Diena apibūdino Danielių Dolskį. Iki mūsų dienų šio talentingo artisto įvaizdis daugelio asocijuojasi su visu tarpukario laikotarpiu. Praninantys, man vėjo garsas girdys, bet mano sielos jis negal pagos. Bet viltys mane dar šaukia, mano siela kažko laukia. Palangos jūroj nuskendo mano meilė, ir šaltos bangos jos neatsidos. Atvykti į Kauną Dolskį paskatino susitikimą su tuo metu Berlyne studijavusiu kauniečių smuikininku Danieliumi Pomerancu. Minėtina ir dar viena Kauno vieta, kuri deja neišlaikė savo prisiminimo, buvusi Konrado kavinė vėliau, tarybiniais metais, žinoma, Tulpės pavadinimu, bet visuomet išlaikiusi savo trauką kaip menininkų, literatų, dailininkų, muzikų susibūrimo vieta. Konrado kavinė tokia buvo intimi, jauki, kurią mėgo labai kūrybinė inteligencija, menininkai, artistai, poetai, kurie nemažiau kaip Konrado kavinė mėgo bohemą. Tai ten susirinkdavo, nu ir panašiai orkestras. Orkestras gana stiprus buvo, bet ne toks visiškai veidas buvo kitas, nei ne Metropolio. Metropolis daug maž akademiškas būdavo, tai ateidavo ir Meklerio broliukai pagroti, kurie ir operui grodavo, ir ten nuėdavo į sceną kartu jo pasipainiui, ir tėvelis tas Marduchas. O čia jau grinai salioninis orkestras.
čia pradėjo savo solinę karjerą, vėliau subūrė muzikų grupę Danielius Pomerancas. Šiauliuose gimęs smuikininkas, smuiko virtuozas, atvažiavęs čia vėlgi 1920 metais į Kauną, įstojęs į Juozo Naujalio muzikos mokyklą, baigęs Juozo Naujalio muzikos mokyklą, vėliau stažavęsis Berlyne ir Vienoje pas geriausius smuiko atlikėjus, grįžęs po savo studijų čia Lietuvoj, grojęs valstybinėme Lietuvos muzikiniame teatre ir taip pat turėjo subūrę savo orkestrą. Ponia Danutė, einam pasiklausyti jūsų tevelių ir tai, ką jisai į Kauną atvežė iš kitur. Jau ta muzika. Labai. Tai dabar va, tas atsineštas iš vakarų jau modernus. Smuiko garsas. Turbūt. Žinot, jeigu aš kartais gaunu kokį komplimentą kartais, kad pas mane tenai daleiskim neblogas, ar bet toks garsas, kuris parodo žmogaus sielą, ir aš kartais galvodu, iš kur tas garsas ateina, kodėl aš taip girdžiu, lyg tai žmogus kalba. Tai aš paklausiau jo plokštelį ir supratau, iš kur. Genai. O smuiko garsas, tai jau čia techniškai yra artimiausia žmogaus balsui. 1936 metais Londono muzikos įrašų kompanijoje Kolumbija Pomeranco vadovaujamas orkestras su studijos orkestro muzikantu ir solistu Antanu Dvarionu įrašė 11 plokštelių pasaulyje madingų tango, valsų ir fokstrotų rinkinius. O Pomerancas, o šitas albumas, kurį man pasisekė surinkti visiškai pilną, tai buvo įrašytas, čia yra 36 metų įrašai. Čikagoje ir sutikau vieną moterį, kur jinai sako, jinai buvo įsimylėjusi mano tėvelį. Man atrodo, visos moterys buvo įsimylėjusi. Ir jinai paprašė, ar aš galiu nukirpti gabaliuką savo plaukų. Praėjus jau žinau, kiek daug metų. Be abejo, aš nupirkau. Ir vieną kartą man net buvo toks įdomus dalykas, kad kai mes gyvenom Kyve vienu metu, pabaigė Maskvos konservatoriją, tai pas mus mes nupirkom naujus baldus. Ir tas žmogus, kuris atnešė baldus, toks darbininkas, sako, iš kur jūs? Aš sakau, aš iš Lietuvos. Ir jis sako, o jūs turbūt niekad negirdėjot, sako, buvo toks smuikininkas Pomerancas, sako, kad jūs žinotumėt, kaip jis grojo smuiku. Tai sakau, nepaprastai daug žmonių jį žinojo. Danielius Pomerancas kavinėse mėgo smuikuoti solo, grieždamas bemaž visą populiariąją smuiko klasiką, stebindamas klausytojus virtuoziškomis improvizacijomis.
Пасху сделать былью, преодолеть пространство и простор. Нам разум дал стальные руки-крылья, а вместо сердца пламенный мотор. Все выше, выше и выше стремим мы полет наш птиц. И в каждом пропелле рядыши спокойствие наших границ. Tūkstantis 1941 metų birželio 22 dieną radijas pranešė, kad prasidėjo karas. Atėjus vokiečių kariuomeniai, visi Kauno žydai buvo suvaryti į getą Vilijampolėje. Kas rytą iš geto jie buvo varomi į darbą, o vakare vėl grįždavo į getą. Mano Danutė gimė gete. Mes buvome jauni, alkani ir nuolat persikėjami. Gimdyti teko Rusije be jokios medicininės pagalbos. Netrukus prasidėjo didžioji akcija. Suvarė visus geto gyventojus, surikiavo eilėmis, atskyrė senius, paliegusius ir nusilpusius, negalėjusius dirbti. Aš vos stovėjau, dar silpna, su kūdikiu ant rankų. Vokiečiai rikiavo žmonės, varydami vienus į dešinę pusę, kitus į kairę. Į dešinę pusę varė paliegusius ir senelius, o į kairę pajėgius dirbti. Dešinėje atsidūrusius žmonės varė į 9 fortą mirčiai, o kairėje į darbus. Mes su vyru patekome į kairėje pusę. Žydų muzikai, žavėję Kauno publiką meistriškumu, kartu su kitais savo tautiečiais buvo suvaryti į getą. Kauno gete po 1941 metų rugpjūčio 18 dieną įvykusios kraupios inteligentų akcijos, žydai bijojo skelbtis esą muzikai. Geto žydų taryba nutarė juos aprengti policininkų uniformomis. Po metų geto muzikai susibūrė į simfoninį orkestrą. Orkestras koncertuodavo 2 kartus per savaitę geto policijos pastate. Danielius Pomerancas, smuikininkas virtuozas, taip pat grojo šiame orkestre. Tas etapas yra visiškai, žinot, nepaprastai baisus. Sakau, kai pradedu apie tai galvoti, tai žinoma, labai sunku. Tai mano mama sako, kad jinai ėjo su manim 13 kartų. Ir visuomet mes pakliūdavom į tą pusę, kur išgyventi. Vieną dieną Vilijampolės gete pasklido žinia, kad iš kitų miestų išvežė visus žydų vaikus ir senelius. Danutė tada buvo 1 metai ir 8 mėnesiai. Reikėjo galvoti apie juos ateitį, ką daryti, jei vokiečiai iš mūsų geto ims vežti vaikus ir senelius. Mano sesuo buvo ištekėjusi už daktaro Karlinskio. Ji buvo solisto Kipro Petrausko žmonos Elenos Žalinkievičaitės Petrauskinės draugė. Kai mus nuvarė į miestą dirbti, paskambinau jai telefonu. Susitarėm susitikti. Tavo mama sužinojus, kad bus didžioji vaikų akcija, paskambino mano mamai ir prisistatė kaip jos sesuo, kuri buvo mano mamos draugė, Karlinskienė. Ir paprašė susitikti. Sako, mes galim susitikti, bet kur ir prie šitos bažnyčios vartų jos turėjo susitikti. Ir susitiko, nes mamai čia buvo netoli nuo teatro. Mano mama labai nustebo, pamačiusi ją, nes sako, aš jūsų nepažįstu. Tada jos mama atsiprašė, sako, aš jūs apgavau, aš esu Karlinskienės sesuo, bet aš nežinau, kaip jums prisistatyti. Ir aš turiu jūs labai didelį prašymą. Ar galėtumėt jūs išgelbėti mano vaiką, mano dukrelę? Ir čia jinai turėjo apsispręsti ją atiduoti, o mano mama turėjo apsispręsti ją paimti. O tada tai buvo labai pavojinga, nes jeigu kas būtų išdavęs, tai sušaudytų visą šeimą. Ir va, jos mama apsisprendžia. Jinai prašo, o mano mama sutinka. Tai čia buvo išspręstas mano sesers likimas.
kai čia atėjau, tai tiesiog kažkoks, žinot, kaip man visur adatėlės pradėjo eiti, toks šiurpulys ir kažkaip tai liktai jaučiu, kad va čia, o dabar tiesiog persikeliu mintimis ir matau mano mamą ir jos mamą ir matau, kaip jaunos čia Janos gražios moteris, viena, kuri norėtų duoti, kita nuostabi moteris, kuri iš karto sutinka, rizikuodama viso savo šeimos likimą. Tikrai labai emocionali vieta. Dirbo pas mane viena moteris pavardė Pomerancienė. Jos vyras buvo Kauno teatre smuikininku ir pažinojo Kiprą Petrauską. Ir aš nežinau, kokiu būdu jo žmona, dirbdama pas mane, susiskambino su ponia Petrauskinė ir susikalbėjo, kad priimtų jos mergaitę. Petrauskinė sutiko priimti, bet visa bėda, kaip ten ją nugabenti. Dabar buvo klausimas, kaip mane išvežti iš geto. Tai man mama sako, kad turbūt aš, žinau, kaip būna nujautimas, man davė labai daug vaistų migdamųjų ir aš niekaip negalėjau užmigti. Bet paskui daktaras sakė, nu, reikia duoti dar, kaip bus. Numirs, nenumirs, bet reikia ją išvesti. Ir davė man dar vaistų ir aš užmigau. Tada mane įkišo į maišą su bulvėm ir vežė per geto, ir čia siena jau geto ir ne geto, ir sargybinis. Klausė, kas čia yra, ir tuo metu, kai jis paklausė, aš atsibudau. Ir pradėjau daryti tokį, žinot, garsą. Ir turbūt tas sargybinis sako, was ist das, kas čia yra. Ir tas žmogus sako, čia yra mažytė kiaulytė. Ir gal tas žmogus norėjo, žinot, praleisti, o gal suprato, nežinau. Čia buvo vokiečių kareivis. Ir sako, eikit. Apvažiavome aplink Rotušę, Nemuno pakrantę, ir šiaip taip pasiekėm Petrausko būtą. Mergaitę paėmiau ant rankų ir įbėgau į koridorių. Užlipau į antrą aukštą. Paspaudžiau skambutį ir laukiu. O laukti teko gan ilgokai. Gal man tik tai pasirodė. Per tą laiką aš dirstelėjau į tą mergaitę. O jie, kutės išvertusi tyliai, rodusi prašo. Gelbėk mane. Ir man jos taip pagailo. Galvoju, jei Petrauskinė nepaims, aš jau jos tikrai nepaliksiu likimo valiai. Tuo tarpu duris atsidarė ir pasirodė Petrauskinė. Aš jai sakau, jums dovanų atvežiau. O jie tik paklausė, kaip vardas? Nežinau, iš kur man šovė į galvą. Sakau, Dana. Taip ir liko Dana. Visada jisai, kalbėdamas va, apie Daną, labai prisimindavo ją gražiai ir labai džiaugiasi, kad va, ta mergaitė, kurią jis išgelbėjo, tapo muzikę, nes jis pats irgi buvo labai muzikalus. Stendas man labai ypatingas, nes jame vienas išgelbėtų yra mano senelis, Balys Simanavičius. Tikrai aš labai didžiuojos savo seneliu ir esu laiminga, kad teko jį pažinti, kai senelis mirė, man buvo 10 metų. Ir aš jį labai gerai atsimenu. Atsimenu tas valandas, kada jis ateidavo pas mus į namus, kada mes bendraudavom, kada aš sėdėdavau pas jį ant kelių. Ir labai laukdavau visada tų vizitų, nes namai tada būdavo labai pilni tokios energijos. Jis buvo labai, labai pozityvus žmogus. Tai buvo žmogus nepaprastai didelė širdimi. Labai labai talpė širdimi, kad tikrai labai mylėjo žmonės, labai mylėjo gyvenimą. Ir visą tai jautėsi. Su Danute Pomerancaitė šitoj parodoj tas susitikimas tikrai buvo ypatingas, nes tarsi kartu prisilietėm prie tos istorijos, prie tų išgyvenimų. Jos prisiminimai apie mano senelį, apie jos tą išgyvenimo stebuklą, galima taip sakyti. Tai tikrai tokie momentai visada jaudina. Ir žinot, kai jinai pasakė, ačiū jums, ir jos vyras, smuikininkas Mazurkevičius, sakau, tai prie ko aš tai tikrai ne prie ko čia. Tiem žmonėm reikia dėkoti, kurie tikrai buvo drąsio širdies ir rizikavo savo gyvybę, bet na, per tuos žodžius, tai stiprų žodžiai, ir jie iš tikrųjų išreiškia galbūt tą na, kartų sąsają, tai, kad istorija tai yra ne kažkokie faktai, skaičiai, bet yra tiesiog žmonių likimai, bet tai yra istorija. Čia yra labai man jaudinantis momentas, nes būtent čia Simonavičius atvežė mane kaip kūdikį ir įdavė
Petrauskinė į rankas, kad jinai mane išgelbėtų. Žinai, Aušutė labai jaudinos, nes paskutinį kartą čia buvo 49 metais, 2013 metai ir pirmą kartą dabar čia stoviu ir matau viską, ką man taip primena tą vaikystę, tam, kai aš buvau mažytė. Kiekvienas paveikslas čia primena istoriją. Šitą kambarį nepaprastai prisimenu, kadangi čia po Kipro Petrausko spektaklio visuomet būdavo didelės vaišės. Nu, taip, visi susirinkdavo visi tie aktoriai, kurie dalyvaudavo spektaklį, ir Bukša, dirigentas, nu, žodžiu, būdavo čianais vaišės. Aš tik atsimenu, kad stalas buvo didesnis, nu, taip, taigi, vaišės buvo labai daug ir tai buvo tikrai labai... Visi dalindavo savo įspūdžiais. Aš atsimenu po vieno spektaklio Otelo, kai jis turi tenai pasmaukti Desdemoną, ta aš tai pradėjau verkti ir aš su jo visą vakarą nenorėjau kalbėti. Nu, jis buvo toks žiaurus. Kad jis tikrai, jeigu jis yra toks žiaurus ir gali pasmaukti Desdemoną, tai aš nenorėjau su jo iš viso kalbėti, kol jis paskui man paaiškino. Jau ne degalinėm. Širdį lipnoja, kiek laimė brangioji. Čia sėdėdavo mama, čia sėdėdavo tėtis, o čia būdavo mes. O mama būdavo visuomet kaip saulė, man atrodydavo, įėjo mama. Ir nors tamsi naktis, žiema, atrodo, nušvito visas kambarys, nušvito visas gyvenimas. Prapuoliau, močiutė, prapuoliau širdutę už dydžio vargo, už rūpestėlių, už gailių ašarė. Sugrįžki, duklelė, sugrįžki, jaunoji, tave mylėsiu, tavęs gailėsiu. Rankelių nešiau. Ir aš kai galvoju, kai jinai, būdama tokia graži, tokia įžymi, galėjo paimti žydų kūdikį, galima sakyti, vaikutį, ir rizikuoti, įsivaizduoju, nu, savo... Taip, svarbiausia buvo tas, kad gimybą. Ji buvo įžymi ir galėjo labai ir greitai pastebėti. Pastebėti, nepaisant tai, jinai paėmė. Žinot, kad pasakoti apie ją neužtenka žodžių. Petrauskų namuose Danutė buvo apsupta šiluma ir meilė. Bet jos naujoji šeima pergyveno dėl vieno dalyko, kad Danutė prabils jidiš ir taip išduos savo prigimtį. Danutė pasislėpė, išlenda iš už lovos krašto ir sako, kukū, bobis du. O čia buvo patinka. Šiandien klausė manęs. Nu, bet tą jidišį labai greit užmiršo ir jau paskui kalbėdavomės. Lietuviškai. Vis dėlto Petrauskai nusprendė, kad Elenai ir vaikams bus saugiau šeimos dvare netoli Telšių. Tėtis buvo labai tokia ryški asmenybė ir visi žinojo, kad pas jį yra dukra viena, antra ir sūnus, bet čia staiga mažas vaikas. Tai mama visiems paskelbė aplink, kad
tu esi jos pusės ir esi iš Ukrainos, kad jis slapta čia atbėgo ir tave paliko, nes jinai turi problemų finansinių ir visokių. Ir mes iš karto išvažiavom į dvarą, kad niekas nežinotų, kad niekas čia nekalbėtų, kadangi žinai, tai buvo pavojinga. Kai atsidūrėm dvare, kaip tik buvo medžioklės sezonas, tėtis nelabai mėgo kurortus, mes pasikinkėm arklį ir išvažiavom į Palangą. Ir ten pradėjo slinkti frontas iš viršaus ir labai staigiai. Ir tėtė užkirto kelią, jis nebegalėjo atvažiuoti į Palangą. Karas išskyrė šeimą. Kipras Petrauskas liko Lietuvoje, o Elena su savo tėveliais ir keturiais vaikais, Aušra, Danute, Leonu ir Guoda, traukėsi kartu su frontu ir atsidūrė perkeltųjų asmenų stovykloje Vokietijoje. Mudu su vyru nematėm Danutės ilgus, ilgus metus. Skausmas ir ilgesys nepaprastai slėgė širdį. Vieną vasaros dieną, kaip įprastai, nuėjau dirbti į fabriką. Vyro neišleido, jis turėjo likti gete. Dirbant fabrike pasklido žinia, kad getas dega. Mūsų brigadininkas tą žinią patvirtino ir patarė slėptis, kur kas gali, nes vokiečiai ieško žydų gete ir juos išveža. Atvyko jie ir į fabriką. Kas tik galėjo slapstėsi? Pasislėpiau ir aš viename kampe už lentų. Vaikščiojo šalia vokiečiai, bet manęs nerado. Kai viskas nurimo, išlindau ir išėjau gatvėn. Buvau taip susijaudinusi ir sumišusi, kad užmiršau net kur gyvena Kipras Petrauskas. Sutikusi lietuvę moterį pasiteiravau adreso. Ji mane nuvedė į Kipro Petrausko namą. Eidama vis galvojau, kad vokiečiai pavys mane, nutvers ir išgabens į Dachau koncentracijos stovyklą. Radau Eleną Petrauskienę. Ji buvo grįžusi trumpam namo ir ruošėsi išvažiuoti pas vaikus ir vykti su jais į Palangą. Jie išvažiavo, o aš pasilikau jų namuose. Baimė gniaužė širdį. Gal kas užeis, ras mane ir išduos. Verkiau ir negalėjau nusiraminti likusi viena be vyro ir dukrelės. Mano vyras iš geto su kitais buvo išvežtas į Dachau, kur išbuvo iki antrojo pasaulinio karo pabaigos. Mes kai gyvenom Vokietijoje, tai karui baigiantis okupavo tą vietą prancūzai. O paskui mes persikėlėme į amerikiečių zoną, nes pas prancūzus ir pas anglus buvo labai sunku gyventi. O amerikiečiai ten siuntė siuntinius, maistą ir žodžiu. Ten mes iki 48-ųjų išgyveno prie Štutgardo, Batkanštate. Aš atsimenu, pieno miltelį. Pieno miltelį, kiaušinių miltelį, užtat, kai aš čia atvažiavau, tai man kiaušinienė buvo dieviškas maistas, nes tikras kiaušinis keptuvėje, o ne iš miltelių ten susukta. Karo audrai praūžus ir praėjus pusėj metų, Kipras Petrauskas grįžo iš savo ūkio, bet negrįžo nei Elena Petrauskienė, nei vaikai. Pasirodo, jį karo pabaigoje gyveno su vaikais Palangoje ir bėgdama nuo fronto ugnies išvyko Vokietijon. Ištisus ketverius metus neturėjau žinių apie Petrauskienę, nežinojom net ar jį gyva. Per tą laiką grįžo iš Dachau mano vyras. Buvo vos gyvas, išvargintas, iškankintas, išbadėjęs, svėrė tik 30 kg. Vieną dieną netikėtai gavau laišką iš Petrauskienės ir nuotrauką, kurioje buvo ir mano Danutė. Labai apsidžiaugiau ir pagalvojau, gal ateis valanda ir vėl pasimatysim. Žinia, kad visi gyvi mane labai nuramino. Jaučiau tarytum didžiausias akmuo nusirito nuo mano krūtinės. Karas baigėsi. Elena iškilo klausimas, ką daryti. Būdama Vokietijoje, ji gaudavo Kipro Petrausko laiškus, raginančius nebijoti grįžti į Lietuvą. Elena ilgai dvejojo. Apsispręsti nebuvo lengva. Visgi 1948 metais ji ryžosi tam žingsniui. Elenos tėvai bei vyresnieji vaikai Leonas ir Guoda liko Vokietijoje, amerikiečių okupacinėje zonoje, ir iš ten iškeliavo į Australiją. Elena su Danute ir Aušra įsėdo į traukinį, kuris atvežė jas į sovietų okupuotą Lietuvą. Iš to traukinio buvo išleistos tik kelios šeimos, kiti nuvažiavo tiesiai į Sibirą. Likimo ironija. Per visą buvimo Vokietijoje laiką Danutė ir jos tėvas buvo labai arti vienas kito. Bet susitikti jiems buvo lemta tik Lietuvoje. Kai mes atvažiavom Kaune į stotį, jo, ir aš atsimenu, kad buvo pilna žmonių. Mus pasitiko ir net kažkokios tai kameros, kažkas tai filmavo, jo. Ir staiga, vat iki šiol aš prisimenu, kad praeina kažkoks tai nedidelio ūgio žmogus, nelabai gerai nusiskutęs, grėbia ir padeda bučiuoti. Ir aš
stumiu jų ir sakau, eik nuo manęs. Sakau, ir čia kaip tik Petrauskas stovėjo. Aš sakau, pažiūrėjau, koks mano tėvas, o ko tu čia prie manęs lendi? Paskui kažkoks tai moterys praeina, vėl mane pradeda bučiuoti, bet paskui aš sužinojau, kad čia buvo mano... Tavo tikri tėvai. Tikri tėvai, pomeransas. Tragedija prasidėjo. Ir prasidėjo tikrai, man prasidėjo labai didžiulė tragedija. Ir tau. Čia mūsų dviejus. Aš taiga žinot, kad tu turi tik tos kitus tėvus ir tie tave, tėvai nori paimti pas save į namus, o aš nenoriu eiti pas juos. Aš einu tenai ir vien žodžiu, tas laksimas nuo vienų tėvų, pas vieną, nuo vienos mamos pas kitą, nuo vieno tėvo pas kitą, tai vaikui, kuriam yra, žinai, 6 metai. Mano mama, galvodama, kad aš esu negyva, žuvus, jinai dukrino savo sesers dukrą. Kur jinai, aš gavau iš karto seserį. Mano mama ir Danos mamytė pažinojo Lapės fabrikos direktorių poną Simanavičių. Kaip ten buvo viskas organizuota, čia aš jau nežinau šitų smulkmenų, tik tai tiek žinau, kad vieną gražią dieną mūsų kišo į maišą, ne vienu metu, ir išvežė Danutę, išvežė pas ponę Petrauskienę ir pristatė. O mane Simanavičius nuvežė į kaimą, matyti pas savo pažįstamus ir ten paliko. Vieną gražią dieną atvažiavo aplankyti mane Simanavičius. Ir jisai buvo su tokiu odiniu, reiškia, odiniu ploščium. Taip kaip buvo, aš atsimenu, ten užeidavo vokiečiai, žinot, ir jie nešiodavo tokius ilgus ploščius. Ir jisai iššaukė, išlysk, išklysk. Ir aš niekaip neišlindau, taip jis mane ir nesugebėjo išprašyti iš tos palovės ir mes negalėjom, reiškia, pasišnekėti. O paskui mama paklausė, kai žinu, kaip aš ten atrodo, kaip aš gyvenu. Aišku, jis pasakė, viskas labai gerai, gerai atrodo ir viskas tvarkoj. Mama jis organizavo palėpę mieste ir jinai ten, reiškia, slapstėsi. Danutės mama slapstėsi pas kaip ir Petrauską namuose, Žaliakalnį. Mamos likimas buvo labai liūdnas. Į pabaigą karas jau vokiečiai sužvėrėjo lakstė po miestą, žinot, ir šaudė, ir degino, ką neišdarinėjo. Viena moteriškė su vaiku bėgo ir šaukė, gelbėkit, gelbėkit. Ir mama išgirdo šitą šauksmą, nulipo nuo savo palėpės į lauką ir sako, ikšekė čia pas mane. Ir paliko juos tam kambarėlį, o ten buvo labai mažai vietos, jau jai neužteko vietos. Ir jinai išėjo. Ir iki šių dienų neaišku, kas su jie atsitiko. Grįžęs iš stovyklos, Danielius Pomerancas pasakojo savo dukrai, kad smuikas išgelbėjo jam gyvybę. Dachau buvo vienas vokietis, labai mėgęs muziką. O tu man pagrosi, tai aš duosiu gabalą tenai duonos, gal tai. Po to jis sakė, kad vieną kartą jis jau nebegalėjo groti, nes pas jį rankos buvo sužalotas. Tai jis jį primušė taip, kad jis sąmonės negavo ir atrodė, kad jau viskas. Bet jis man sako, kad sako, o, galvodama, kad gal tu dar esi gyva. Ir kad gal, sako, aš tave mokysiu muzikos. Ir galvodamas apie tą smuiką, žinot, apie muziką, jis sako, kad kažkokia tai jam davė tai stiprybę. Matyt, toks buvo Pomerancų šeimos likimas. Po daugelio metų smuikas išgelbėjo gyvybę ir Danutei, kai jis su Maskvos konservatorijos studentais važiavo kalvotais Kamčiatkos keliais ir pateko į siaubingą avariją. Aš, kadangi turėjau priimtą tokį nujautimą, aš padėjau savo smuiką čia ir priglaudžiau prie, net nežinodama, kas prie nugaro. Ir staiga mūsų tas vairuotas iššoko iš mašinos. Ir leido mūsų tą, tokia Latvija mažiukas autobusiukas, leido pilnu greičiu susidurti su šito sunkvežimu. Jis dar turi tokį dar šalia kitą mašinėlę. Ir aš jums pasakysiu, iš to mūsų Latvijos mažytės visi krito taip. Ir tas, kuris žmogus šalia manęs, tai pasitėna visi smegenis. Aš irgi kritau šitą pusę. Bet aš mano smuikas sutormozavo, žinot. Ir prie autobuso čia pasidaro nuo to didelio to smūgio, aš iškirtau iš autobusos, mano smuikas subirėjo per futliarą iš šipulis, turbūt tūkstančiai tokių šipuliukų. Aš atsipeikiau ir pirmą ką klausiu, sakau, kur mano smuikas? Ir aš atsimenu, jis rusiškai man sako, dūra ty.
Ir aš pradėjau verkti be abejo. Jis sako, tu verki dėl smuiko, sako, tie žmonės žuvo, tu verki dėl smuiko. Ir žinot, man šiek tiek skaudėjo kojas, ir čia visur sniegas, ir aš ant keturių priejau prie to vadinamo autobuso, ne to autobusas jau buvo kaip garmoškė, žinot. Ir surinkau turbūt virš tūkstančio savo smuiko šipuliukų. Ir aš turiu dabar Bostone, kur aš gyvenu. Skausmingi vaikystės išgyvenimai, išsiskyrimas su karštai mylima Elena Petrauskene, sesutėjai tapusia Aušra, lydi Danutę per visą gyvenimą. Ir palaipsniui, mano tėvai, žinot, pradėjo mane imti pas save, bet tai man buvo nepaprastai skaudus, o vėl apsiverksiu, labai skaudus periodus. Kadangi, žinot, tai buvo, kad tu žinai, čia jau tavo tėvai ir Aušra tavo sesuo. Ir laikai buvo ne patys lengviausi irgi po karo. Ir staiga tave paima kiti žmonės, kai tu jau tau 6 metai, jau tugi pilnai supratau. Ir tai čia buvo labai sunkus periodas. Ir aš visą laiką tarp tų namų lėkščiau pas Petrauskienę mamą. Ir kadangi man sąžinė pradėdavo graužt, kad aš palieku savo tą mamą. Ir aš atsimenu, kad vieną kartą mano mama, kuri mane pagimdė, jinai mane kažkaip tai pabarė. Aš pagalvojau, kad jinai per griežta ir aš nuėjau naktį į Žaliakalnį pas Petrauskienę. Ir parašiau savo mamai, tai kur mama mane pagimdė, aš nuėjau pas mamą, kuri mane daugiau myli. Nuėjau, čia buvo naktis ir į Žaliakalnį, čia vienam vaikui, žinot, ne taip, kad ne visai pavojinga, pagulėjau, norėjau užmigti, bet staiga mane taip širdį pradėjo skaudėti emocionaliai, žinot. Galvoju, nu dabar mama pamatys šitą rašiuką, pradės gal verkti. Ne, turbūt neteisingai padariau. Atsikėliau 3 valandą nakties, vėl atėjau. Bet čia jūs suprantat, kad kiek čia tu atėjau, mama atidarė duris ir aš galvojau, kad jinai pasakė, o dukrelė, ačiū Dievui, kad tu atėjai. Jis atidarė ir uždarė. Bet ne visai, kad aš uždarė, taip, kad aš galiu užėjti, bet pritrinkėt. Aš užėjau ir ne dėl to, kad aš išlepinta, bet mano lovutė, žinot, buvo nepaklota. Žinot, kaip mažas vaikas. Tai aš pagalvojau, o jinai manęs nelaukė turbūt. Nes lova, jinai tai paklodavo, žinot, kai įsimėgot. Bet dabar jinai manęs nelaukė. Ir man vėl kažkas tai prasidėjo viduje. Ir ką aš padariau, aš nuėjau atgal. Knowing that my mother had a second family who loved her and took care of her, it always seemed very natural to me. I was so incredibly grateful and just feel like the more people that love you in the world, the better of a world it is. So if you have 2 families who love you, then it's wonderful. And so I guess grateful, I feel a lot of love for Aušra, for Petrauskienės, for the whole family. You know, they say sometimes in America it takes a village to raise a child, and I think especially in these circumstances it took more than one family to make sure that my mother, you know, made it out alive. So I'm very, very grateful. Mėla mamytė, aš turiu didelę naujieną pranešti. Kabliukas. Pradėjau lankyti 10-metę muzikos mokyklą. Aš gavau mažą smuikelį ir groju ant jos. Kodėl neatvažiuojate į Vilnių? Aš taip, mamuk, tavęs pasilgau. Aš verkiu ir ašaros byra iš akių. Kai gausite mano laiškutį, atrašykite. Linkėjimai Aušrutei. Ir užrašyta toliau 1 milijonas bučkių. Danutė. Tai sakau, tai šitas laiškas mane tiesiog taip sujaudino, nes aš sakau, įsivaizdavau save tokia mažytė ir įsivaizdavau, kiek aš ašarų praleidau. Mes tos mažos mergaitės, viena kitos pasilgusios ir trokštančios būt draugiau, likimas mus išskiria. Prisimenu, kaip aš galvojau parašyti 1 milijoną bučkių raidėm, ar parašyti tai, kaip aš čia tiek nulių prirašiau. Todėl, sakau, tai labai, labai jaudinantis laiškas. Jinai gavo tą pasaulio tautų teisuolio vardą. Ir kai aš turėjau jiems parašyti kodėl, tai be abejo aš parašiau visą mano istoriją, bet aš parašiau, kad jos meilė
man ir man, mano meilė jai buvo karštesnė už saulę. Ir aš turiu pasakyti, kad aš taip visuomet jaučiau. Kai aš gavau iš jos tiek daug meilės ir šilumos, tai man atrodo, kad tai man praėjo per visą gyvenimą. Ir kartais aš jaučiu, aš stengiuosi bent duoti tą šilumą ir savo dukrai, ir savo šeimai. We've come to Vilnius and to Lithuania to learn more about my mother and my family and my past, because I think that, you know, I think my past is my mother's past. You know, she has made me who I am, and I want to learn more about her experiences as a child, as a daughter, as a wife, and her experiences during the war. Her experiences as a musician, I think, you know, they're just important to our family, and they're important to me as a woman. Especially, I was born in Vilnius also, but I live in Boston now. So I think it's very important to carry your heritage. When she plays a concert, she affects a lot of people. And when she teaches music, she teaches it to a lot of students. And I think that generosity of spirit is probably the first thing that I would say to describe Donna. I think maybe there's something in, there's a completeness, a circle, or by her having received that gift of protection from the Petruskas family, she has multiplied that kindness in her life. Suprantat, jinai turėjo kažkokią tai aurą. Jinai buvo ypatingas žmogus, žinot. Toks ypatingas, kad prie jos norėjosi, man atrodo, ir svetimams prisidvėsti. Vat tas momentas, kai jinai atvažiavo į Kanadą, ir aš padariau tokį, pas mane atėjo mūsų draugai pažįstami, ir aš supažindinti, jinai sėdėjo su tokiu labai gražu, tokiu kaip balachonu, žinot, toks ilgas buvo, toks spalvotas. Čia daug žiedų buvo, bet jis jos, tas vidinis grožis buvo toks nuostabus, kad tenai sėdėjo ir jaunesni vyrai, ir vyresni vyrai, man atrodo, jie visi įsimylėjo ją. Ilgus dešimtmečius Petrauskai nematė savo vyresniųjų vaikų. Į prašymus pasisvečiuoti Australijoje gaudavo griežtus neigiamus atsakymus. Kol galų gale vienas žinovas jos pamokė, jūsgi prašote leidimo išvykti trise. Sovietų valdžia bijo, kad negrįšite. Jūs prašykite išvykti po vieną. Patarimas suveikė. Aušra gavo leidimą išvykti ir galėjo apkabinti karštai mylimus brolį ir seserį. Praeito amžiaus 8 dešimtmečio pradžioje, kai žydai iškovojo teisę išvykti iš Sovietų Sąjungos, nusprendė emigruoti ir pomerancai. Aušrai būnant Australijoje, ją pasiekė žinia. Danutė su šeima jau Italijoje. Taip ir kiti Aušrai brangų žmonės atsidūrė kitapus geležinės uždangos. Ir staiga tenais tragedija, Danutė Italijoje, o aš nepasakiau jai sudėjau. Tai pradėjau lakstyti po visokias ten Italijos ambasadas, Prancūzijos, prancūzai reikalavo sovietų sutikimo, ten anglai vėl kažko reikalavo, o italai taiga nieko nereikalauja ir aš nusiperku savo, reiškia, bilietui pakeičiu maršrutą ir skrendu į Romą. Į Romą praleidau 5 dienas. Mane oro uoste pasitiko Danutė su jūra. Ir nukeliavau aš į tą jų butelį, kurį nuomavo ir nuo jų plėšė didžiausias sumas, kad jiems nieko nebelikdavo maistui. Italai ten juos kankino. Bet vis tiek aš buvau labai laiminga. Ir Danutė buvo laiminga, manau, mes visi ten džiaugiamės susitikimu ir kad aš jau galiu tik atsimenu tas paskutinis momentas, kai mane jie palydėjo atgal skristi į Maskvą ir už nugaros užsidarė duris, tada man atrodė, kad pasibaigė viskas ir daugiau aš jos niekad nebematysiu. Ačiū Dievui. Ačiū Dievui, įvyko kitai. Viskas nebe. 2002 metais Danutė su vyru Jurijumi Mazurkevičiumi atvyko į ypatingą renginį – Tarptautines meno dienas Vilniaus geto teatrui atminti. Jas organizavo Vilniaus geto vaikas, profesorius, tetralogas, Lietuvos žydų kultūros klubo vadovas Markas Petuchauskas. Jį karo metais išgelbėjo Šiaulių miesto burmistro Jackaus Sondeckio šeima.
Tarptautinių meno dienų finaliniu akordu tapo grandiozinis koncertas. Danutė Pomerancaitė ir Jurijus Mazurkevičius kartu su Sauliaus Sondeckio vadovaujimo orkestru atliko Alfredo Šnitkės koncerto Grosso. Ta vakarą scenoje tarsi susipynė ir dviejų getų, ir dviejų vaikų – žydų ir lietuvių muzikos keliai. Galima gyventi bet kokioj pašalius šaly, galima turėti, aš sakysiu, vieną namą, du ar dešimt namų, bet tu niekad negali pamiršti to, kur tu gimėjai, kur tu užaugai, kur pas save buvo draugai, kur mes apsivedėm, mūsų dukreliai gimė. Taigi čia nieko negalima pakeisti. Vėrnai, dabar jis.